Būkite pasveikinti atvykę į miestą, kuriame žmonės nesako trise. Senasis Memelis arba Klaipėda, iš kurios sveikiname su jumis šį pirmadienio vakarą ir... Užtvėrė, kulame kairę pusę, Janavičius neprasiveržė, gal gailiu ir tik pakilės nuo solo. Panevėžiečiai. Kulame Lipkevičiui, Lipkevičius iš dešinio atakos kampo veržiasi arčiau krepšio, gražiai suranda Popovičių ir dar du. Girdžiūnas, gražus, driblingas ir netaiklus tolimas metimas. Wiley po krepšių, laimėta dvikova, laimėta dvikova. Ir šį sykį... Nieko Neptūnas neprarado. Mrazys ir mėgsta zoninę gynybą ir paleistas Mantas Rupštavičius, nesvaržuotas. Taip pat pasirodęs aikštėje. Geras Maldūno perdavimas Gediminui Aurelikui ir tą perdavimą Aurelikas paverčia... 17-12. Trečia iš septynių mestų tritaškių pataiko panevežiečiai. Geras perdavimas Reynolds Malmanis. Taškų deficitas klaipėdiečių pusėje. Ir vėl tritaškį Morisas galėjo mesti, gali rinktis ar verštis, ar mesti tritaškį ir Maldūnas. Ištikrybą klaipėdiečiai. Ir kulame. Gerai atliko tą perdavimą, gražiai surado Murauską, o Reynolds Malmanis žaidžia viską. Reikia Klaipėdos Neptūnui bent kelių sėkmingų epizodų gynyboje, bet tų sėkmingų epizodų nesu. Aurelikas gražiai suranda Maldūną ir Gabas Maldūnas. Komanda Jogėla. Geras perdavimas Deividas Gailius. Renka dar du taškus. Jisai sakė, nu, jis toks jausmas, kad kažkas plyšo pėdoje. Pėda perverė skausmas. Austino Vailį du taškai. Pastarosiuose aštuoneriuose žaistose rungtynėse Matas Vaitkus vidutiniškai rinko po minus du naudingumo balus. Niekas nė pusę žodžio neužsiminė apie tai, jog gali būti, jog Šakyčių išvysime šiuose rungtynėse. Labai netaiklus pirmasis metimas. Taip, ta ką iliustruoja puikiai Šakyčiaus ritmo praradimą. Na, Šakyčius, kai dar buvo sveikas, vis tiek netoks geras, koks buvo anksčiau, kai prieš tai žaidė 7-bet Lietkabelį. Golomanu. Golomanas prieš Gailių. Ir du vengro taškai. Gailiui nedengiamas tiesiog. Pasirodymo Lietuvos krepšinio lygoje. NBA, Austino Vailį. Ir čia Morisas prisidengia korpusu nuo Girdžiūno, pelno du taškus. Tritaškių. Ir vėl presinkas ir perimtas kamuolys. Rodo Kristą Kulame Janavičius. Ir Klaipėdos. Mata šalia buvo Vytenis Lipkevičius. Išmušta vėl Kulame. Ir vėl Kulame iš rankų. Austinas Vailį. Žaidžia Kulame prieš Oskarą Pleikį, metimas per rankas ir pataiko Kristianas Kulame. Iš vienos rankos į kitą, taigi 86-73, sveikinimai 7-bet Lietkabeliui, komandos ir galiams.